Šiandien mokysimės daugianarį dauginti iš vienanario. Pradėdami tą temą, pirmiausia prisiminkim, kad jeigu padauginam teigiamą skaičių iš teigiamo skaičiaus, visada gaunam teigiamą skaičių. Jeigu teigiamą skaičių padauginsim iš neigiamo skaičiaus, visada gausim neigiamą skaičių. Jeigu neigiamą skaičių padauginsim iš teigiamo skaičiaus, visada gausim neigiamą skaičių. Ir sudauginę du neigiamus skaičius, visada gausim teigiamą skaičių. Tai yra labai svarbu, jeigu tai mes užmiršom, tai dauginti daugianarius iš vienanarių bus labai sunku. Taip, tai yra svarbu ir dabar tęsiam toliau. Prieš kalbėdami apie daugianario ir vienanario daugybą, turim prisiminti, ką vadinam daugianariu, ką vadinam vienanariu. Vienanariai tai yra tokie reiškiniai, kurie sudaryti iš koeficiento ir raidinės dalies. Tarkim, 3x, 4ax, 5x kvadratu y, 1 sveikas, 3 septintosios xy. Lygiai taip pat jie gali būti arba teigiami, arba neigiami. Tai būtų minus 2x kvadratu, minus 16 devynioliktųjų a kvadratu x ir taip toliau. Dabar priekyje stovintis skaičius vadinamas vienanario koeficientu, o raidės yra vadinamos raidinėmis dalimis. Taip, dabar ką vadinam daugianariu? Daugianariu vadinam reiškinį sudarytą iš vienanarių. Kitaip tariant, tai daugianaris yra vienanarių suma. Taip, tarkim, minus 3x plus 5x kvadratu y minus 7y. Turim daugianarį sudarytą iš trijų vienanarių. Pirmas vienanaris, antras vienanaris ir trečias vienanaris. Kadangi susideda iš trijų, vienanarių vadinam trinariu. Taip, arba minus 4x kvadratu plus 5x. Turim dvinarį sudarytą iš dviejų vienanarių. Arba minus 3y minus 7y kvadratu plus 5y trečiuoju. Turim trinarį sudarytą iš trijų vienanarių. Gerai, dabar pakalbėsim, kaip daugianarį dauginam iš vienanario. Taip, imam kažkokį tai vienanarį, tarkim, 3 padauginta iš 5x plus 7. Turim vienanarį, jis yra skaičius. Imam patį paprasčiausią variantą, be raidinės dalies padauginta iš dvinario. Norint vienanarį padauginti iš daugianario, iš vienanario dauginam kiekvieną daugianario narį. 3 kart 5x bus 15x ir 3 kart 7 plus 21. Imkim sekantį variantą. A padauginta 5 plus 3x lygu. A dauginam iš 5, turėsim 5a, skaičius visą laik rašomas prieki, ir a dauginam iš 3x, turėsim plus 3ax. Dabar pabandykim
vieną narį x kvadratu padauginti iš trinario. 4x plus 5x kvadratu minus 3. Taip, lygu. Vadinasi, turėsim vieną narį dauginti iš kiekvieno daugianario nario. X kvadratu iš 4x, x kvadratu iš 5x kvadratu ir x kvadratu iš minus 3. 4x kart x kvadratu bus 4x trečiuoju. X kvadratu kart 5x kvadratu bus plus 5, o x kvadratu kart x kvadratu bus x ketvirtuoju. Ir čia teigiamą dauginam iš neigiamo, vadinasi, bus minus 3x kvadratu. Gerai, pasiruošim lentą ir dauginsim dar keletą pavyzdžių. Tai tarkim, minus 5a padauginta iš 4 minus 3a plus 5a kvadratu. Lygu. Vėl susižymim dauginimo schemą. 5a iš 4, minus 5a iš minus 3a ir minus 5a iš 5a kvadratu. Taip, minus 5a kart 4, tai bus minus 20a. Toliau žiūrim, minus 5 kart minus 3, tai bus minusą dauginam iš minuso, arba kitaip tariant, neigiamą iš neigiamo, visada gaunam teigiamą. 5 kart 3, 15, o a kart a, a kvadratu. Taip, toliau, minus 5a dauginam iš 5a kvadratu. Minus 5 ir plus 5, tai bus kas? Minusas iš pliuso bus minus 25, o a kart a kvadratu bus a trečiuoju laipsniu arba a kubiniu. Taip? Gerai, nu ir paimkim dar kokį vieną. Tarkim, minus 13 a kvadratu padauginta 5 a kvadratu minus 4 a trečiuoju ir minus 7 a penktuoju. Lygu. Minus 13 a kvadratu iš čia dauginam tą su tuo ir tą su tuo. Taip, minus 13 kart 5, tai bus minus 65. Nes minus 13 kart 5 bus 65, o neigiamą dauginam iš teigiamą, gaunam neigiamą. O a kvadratu kart a kvadratu bus a ketvirtuoju. Minus 13 kart minus 4, minusą dauginam iš minuso, gausim pliusą. 13 kart 4 bus 52, o a kvadratu kart a trečiuoju bus a penktuoju. Ir minus 13 kart minus 7, vėl neigiamą dauginam iš neigiamo, bus pliusas. 13 kart 7, 91, o a kvadratu kart a penktuoju bus pagrindas lieka tas pats, o laipsnio rodiklius sudedam, 2 plus 5 bus 7. Gaunam atsakymą. Tai dabar apibendrinant, paimkim ir užsirašykim tokią kaip ir daugybos formulę. Taip, vieną narį dauginant iš daugianario, a padauginta iš b plus c, iš vieną nario dauginam kiekvieną daugianario narį.
A dauginam iš B ir A dauginam iš C. Turėsim A, B plus A, C. Dar vienas pavyzdys. Tarkim, minus A padauginta iš B plus C minus D. Lygu. Dar kartą kartoju. Vieną narį dauginant iš daugianario, iš to vieną nario dauginam kiekvieną daugianario narį. Minus A dauginam iš B, minus A iš C ir minus A iš D. Ir turėsim minus A, B, nes neigiamas ir teigiamas, taip, minus A, C, neigiamas ir teigiamas, ir minus A kart minus D, du neigiamus sudauginam, gaunam pliusą plus A, D. Tokiu būdu yra dauginami daugianariai ir vienanariai. Sėkmės sprendžiant uždavinius.